Sveiki visi, tai Minecraftas. Veikiam toliau išlikimas gamtoje. Ko čia randamas? Se. A, prisiminiau, ko čia tėvė. Jeigu baisės parikiam. O, kaip gerai dabar. Čia bus vienas. Tai reikia iškas. Va tokia ilgio bus. Na ir gerai. O dušas ir pirti. Į pirti. Čia pirtis visai šalia. O čia taip ir baseina. Ai jis. Kur tas dušas? Ai ne. Atidėjai. Čia galės va ir jis to. Du neturim kaip. Na čia nemažai akmens gausim. Labai pamano įvykį. Bet reikia šitai. O, čia tik tiek dasikasiu. A, čia dar daugiau nebūtų. Viskas nebūtų. Taip pat įdomu dalykų. Laukit biškį. Ai. Pasižiūrėjau iš per langą.
žaidžiam toliau. Dar turiu. Jo, regis nepasivaidino per langą. Tikrai grįžome. Rytoj Velykos. Na, va, vienodai sudėsim žiūrėmės. Ir tada iškasim baseiną. Na, va, iš kart tris. Ir čia vidim. Dabar iškas pasėmė. Pradėsim iš pradžių nuo vieną gėlį. O,
tai ten bus. Nesupranu. Gal tai ten bus. Ten šviesiau. Ai, čia gal didesnis tolis. Užteks, manau, čia tokio aukščio lūžų. Ir nebetelpa būtai. Nu, anglis. O, jau yra kuo nebetelpa. Nebėtų visi kas. Veikia. Nu čia reikia pašaukti. Čia mes čia reikia. Pakeigom. Nenu nesąmonė galas. Dar reikėjo tą pasakyti. Viskas buvo gerai. Tą reikėjo pasakyti. Čia atėjo. Nu, tikrai netilps pas mane skrynia. Tai čia.
Na, o sapas lieka be sapas. Čia matėtume. Gal taip padaryti. Taip. Čia gal reikia atvesti. Na, čia tiesiog čia numatymų. Ai, jom sakiau. Čia gyvūnų išmokama dalyka. O aš vienas vištas ir plauks, man kiaušinį. Čia dar neapsisprendė paskutinį. O. Klausau.
Na, baigiau kalbėti. Aha, čia padėklokus. Kol kas čia daug nenugėlėmės. Nu, kaip čia gali gėlėt pavėlėmės. Kas čia tada? Na, va ir kaip tik taip, kaip norėjau. O, kaip gas. Įdomu. Na, pajūrim, kiek čia blokų. Vienas, du, minus, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni blokai aukščio. Tai yra gilumos. Nu, tai kažkur 3,5 metro gal. Apie 3,5 metro gylio. Ar, ai, bendrai 4 metrai kylio. Gerai. Bus 4 metrų kylio baseinas. Na, bainam čia pasikas. Ir baigim tą kirstuką. O, čia dar kylėti, kad... Kasamės tiesiog tiesiog kažkas
Paprasčiausias. Aukso liktis dar neturim. Thank you.
Nu ir geras pikeksas, niekaip nesilūžta. Padėk mano lovą. Nu, sulūžo mūsų pikeksas dabar eina. O kiek tas pikeksas iškirta. Daug. Jau jis ir taip buvo. Buvo dalykas. Tuo, dar čia visą kolidorių iškirti. Ai, ne. Nu, čia pradėti. Visą kolidorių sako. Nuka. O, dėja. Там три даймонта. Найдущая лето, сейчас не надо. Шлабдриба. Tas sniegas ne čia laikinas. Tai kur aš jį laikau? A, čia sniegas. Aš
Ponas. Na, na, pasižiūrėti, kaip mūsų daržas aikos. Na jau baigė, kai kurie jau ir pabaigė. Сомнение. О! Ну я помню, конец с макемом взять уж тяпку. Ага, царик не хайся. Схватить. Nieko nebeturim. Ai, va. Kągi. Papildomą įstavėte. O. Čia šalia. Reikia pasikūrenti trobą.
Na, tada turiu. Nu, švilt, kur tu labiausiai matęs šit. Šlapdriba ir lyja ir sninga. Nu kągi, ačiū išdėmesi. Visa gero.